ओम नमो भगवते वासुदेवाय। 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 हरे कृष्ण। Taigi šiandien tęsime Šrimad Bhagavatam skaitimą. Mes skaitome antrą giesmę, pirmą skyrių, 14 tekstą. Tavapi et harhi kauravya. Tavapi et harhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpya tatsarvam. Upakalpya tatsarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Tavapi etarhi kauravyam. Tavapi etarhi kauravyam. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Prabhu. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam samparaikam. Tavadyatsam paraikam. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Mataji. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Tavapi etarhi kauravya. Tavapi etarhi kauravya. Saptaham dživita vadhi. Saptaham dživita vadhi. Upakalpaya tat sarvam. Upakalpaya tat sarvam. Tavadyatsam paraikam. Tavadyatsam paraikam. Transkriptas. Tava. Tavo. Tavo. Api. Api. Taip pat. Taip pat. Atarhi. Atarhi. Taigi, taigi. Kauravya. Kauravya. O kauravo palikonė. Saptaham. Septynios dienos. Septynios dienos.
Dživita. Gyvenimas. Avadhiha. Riba. Upakalpaja. Atlik. Tat. Tat. Tas. Sarvam. Visas. Tavat. Per tą laiką. Jat. Kurios. Samparaikam. Ritualus kitam gyvenimui. Jo dieviškosios malonės Šrilos Prabhupados vertimas ir komentaras. Šrila Prabhupada ki. Džiai. Maharadža Parikšitai, tau gyventi liko 7 dienos. Taigi tu dar turi laiko atlikti būtinas apeigas, kurios nulems tau geresnę dalę kitame gyvenime. Komentaras. Prisiminęs Maharadža Hatvangą, kuris per labai trumpą laiką sėkmingai pasirengė kitam gyvenimui, Šugadeva Gosvamis drąsino Maharadža Parikšitą, sakydamas, kad jam likusios ištisų 7 dienos, o to visiškai pakaks. Gosvamis leido suprasti Maharadžai Parikšitui, kad per likusias jam gyventi dienas, jis turi rasti prieglobstį viešpatyje, kuris įsikūnijo per garsą, kaip Šrimad Bhagavatam, ir pelnyti išsivadavimą. Kitaip sakant, geriausias būdas pasiruošti kitam gyvenimui – klausyti Šrimad Bhagavatam. Ta forma, kurią Šugadeva Gosvamis papasakoja Maharadžai Parikšitui. Apeigos nėra vien formalumas, tačiau tikinti sėkmingos jų vykdymo baigties būtina paisyti tam tikrų sąlygų, nurodytų toliau tekste. Toks komentaras. Tava petrahi kauravya saptaham jivitavadhi upakalpaya tat sarvam tavat yatsamparaikam. Maharadža Parikšitai, tau gyventi liko 7 dienos. Taigi tu dar turi laiko atlikti būtinas apeigas, kurios nulems tau geresnę dalę kitame gyvenime. Situacija labai įdomi, įsivaizduojat. Mes dabar visi jauni pakankamai, kiek mūsų bebūtų, turim jėgų daug, planų, svajonių. Ar jaučiasi, kas senas? Kas jau senas, kas galvoja, kad senas jau viskas, nu, kad jau baigtas gyvenimas, astamadas, jūs jau jaučia, kad viskas jau. Ruošiasi, kai Maharadžas Parikšitas šitai. Kaip jūs jaučiate sena? Kaip supras sena? Tai kaip jūs įsivaizduojat? Kad jau džiaugsmo nebus, gyvenimas atėjo pabaigą, ar kaip? Ne, tiesiog. Vat kokie pojūčiai? Išbandyta, nežinau. Nu kaip išbandyti? Bakti neišbandyti? Iš vis nežinoma. Absoliučiai. Išbandyta materialius juslės, būtų įkišusi visur, akis būtų įkišusi pasiganyti, mėgavotis reiškia, liežuvius karagavot, apie viską kalbėjot. Klausėtės viską, reiškia. Čia mes visi tai buvom. Čia neįskite. Aš ir jūs visi. Kas tik atėjo tą materialų pasaulį pabandė. Reiškia, seksas, gėrimai, reiškia. Viskas. Materialus tas džiaugsmas. Rankos kažką lietė, čiupinėjo, jėmė viską. Kojos nešė kažkur tai. Protas visur apvaikščio. Net jeigu ko neturim, vis tiek jis nueina protas pasiimo, pabando. O gal ten būtų kažkas. Tiek vilties yra, kad kažkas dar ten gero. Viską išbandė. Visus skonius, kaip sakant. Bet, matot, čia bandėt su kūnu, su mechanizmu, su mašina, ta prasme. Mes tai bandom su mašina, tačiau mes neišlipam iš mašinos dažniausiai. Vat atskleis savo dvasinę prigimtį, tai reikia išėti iš to kūno koncepcijos, išlipti kaip vairuotojas, nusirengti, ta prasme. Pajausti tą tikrą oro gaivumą, kaip išsimaudyti. Žmonės dažniausiai tiek, kai lipa į vandenį, nusirengia. Kad pajausti vandenį, viskas, kad taip. Tai mes dar nenusirengiam, nelipom į vandenį, tai reiškia, nepajautėm nieko dvasiškai, nežinom savo prigimties. Mes tamsiausiam liūne. Ir vakar aš, už vakar mes kada išlydėjom, reiškia, malonė čia ten Čandras Ramprabu, dar dieną prieš tai. Buvo bakti svarupą, čia ne bakti, reiškia meilė atstavimas. Matot, kas buvo atvykę. Bakti, meilė buvo atvykusi. Šanta Maharadžas, bakti irgi, bakti. Šaran Šanta Maharadžas, reiškia. Irgi meilė buvo atvykusi. Formomis tokio, reiškia, jų būtybių. Meilė ir atsidavimas, tarnystė. Kai žodis bakti, tai reiškia. Viskas ten yra. Pilnai atsidavę dievų žmonės. Čia tokios malonės buvom visą savaitę gavę. Ir vakar aš dar buvau dar šiandien, reiškia, susitikime su jo šventinybė
Niranjana Svami. Advaita Usana Svami buvo dvasinio mokytojų ir mano šikšo guru. Ir gal pusantros valandos, gal valandą, valandą, gal vyko šitas susitikimas, aš važiavau paimti interviu, nes turiu tokį projektą, va vedus, pristatyti, reiškia, žurnale dabar, bent kiekviename numeryje, vieną iš dvasinių mokytojų. Kad žmonės žinotų, kad gautų tą malonę, bent per žurnalą. Ir aš paklausiu, reiškia, daug klausimų buvo, jie bus žurnale, paskui gal kitoje medžiagoje, reiškia, prieinamoje, kad mes pažiūrėtumėm, kad pasiklausytumėm, pasimokytumėm. Ir aš paklausiu, kada jūs sutikot Šrilą Prabhupadą. Nes mes, aš kasdien vis labiau suprantu, kad anksčiau tai klausydavosi iš kitų lekcijų ir man nedaidavo. Kiek lėmė, reiškia, mūsų visų gyvenimą Šrilą Prabhupadą. Čia Maharadžo pareikštoje lėmė sutikimas su Šukadeva Gosvami. Vat visą gyvenimą nulėmė, pakeitė per 7 paras. Mūsų gyvenimą lėmė Šrilą Prabhupadą, iš esmės. Aišku, mes Šrilos Prabhupados akimis nematėme, taip fiziškai, bet pamatėme kitaip, tai gal to nesuprantame. Ir aš paklausiau, kada jūs Šrilą Prabhupadą pirmą kartą pamatėt. Jis ten savo gal 72 metais. Pamačiau, sako, jis sėdinti ant knygų lentynos. O, įdomiai, galvoju, nu, papasakot. Sako, vis tik, kai paklausė, kur aš pirmą kartą pamačiau Šrilą Prabhupadą, sako, aš pamačiau jam knygų lentynos besėdinti. Tai buvo mano, sako, pirmas susitikimas. Ar sako, įsivaizduojat, kaip jis sėdėjo knygų lentynos? Aš dabar, man tas dėjo knygos formai. Jis pamatė, reiškia, knygų lentynai. Knyga, nu, Bhagavad Gita. Bhagavad Gita, reiškia, jinai gulė ant lentynos, iš esmės sėdė ten Prabhupada. Jis tą formą atnešė mums, reiškia, Bhagavad Gita. Prašė komentarą, Šrimad Bhagavata. Ir aišku, Bhagavad Gitoje yra jo nuotrauka. Sako, tai buvo pirmas susitikimas, reiškia, kuris pakeitė mano gyvenimą. Ir paskui Niranjana Svami, reiškia, išvyko į šventyklą, ten du, kiek metus tarnavo, net nematydamas Šrilos Prabhupados. Po 2 metų taip atsidavė Šrilai Prabhupadai, kad nu, va, šitas jį šventino. Gavo šventą vardą, net nematydamas Šrilos Prabhupados. Toks buvo ryšys, toks tokėjimas, toks atsidavimas. Ir tai nulėmė jo gyvenimą. Ir matot, ir jis ir kiti dvasiniai mokytojai nulėmė kaip ir mūsų gyvenimą pritraukė. Mes kiekvieną rytą susitinkam vien dėl to, kad Šrilą Prabhupadą atėjo į vakarus per savo knygas, per savo čia atvykimą į tą Europą. Jis kažką išmokė, kažkas mus išmokė, patraukė. Ir mes dabar galim tą patį klausytis, ką Maharadžai pareikštui kalbėjo Šukadeva Gosvamis. Ar galite suvokti? Laiko nebelieka, reiškia, ta prasme, laikas susitraukia, visatos visas kūrimas, jeigu taip žiūrėt, ką Krišna duoda Brahmai, ką Brahma paskui persako, reiškia, Narada Muni, ką Narada Munis, Vesadai, ką Vesada Šukadeva Gosvami, ką Suda Gosvamis, parampara gaunas, mes prieitėjom prie Krišnos, per Šrimad Bhagavatam. Va. Tai čia Maharadžo pareikštui, matot, pasisekė, kaip ir mums pasisekė. Ir kai žiūri į dvasinį mokytoją, supranti, reiškia, kad jis reprezentuoja tą patį Šukadeva Gosvami, kad jis tyras, kad jis turi žinojimą absoliutų, reiškia, kad jų atsakymai yra tobulai, kad jis reprezentuoja Krišną ir jis parodo praktiškai, kaip ačiarė, kaip galima užmėgti tos santykius atgal su Krišnu. Tai labai svarbu, labai gilu stebėti dvasinį mokyti. Aš žiūrėjau iš jį, reiškia, ir man rytus ašos iš akių, negalėjau sulaikyti, reiškia, tokių tyrimos. Aš suprantu, reiškia, koks jis išvarus ir koks aš nešvarus. Kai mūsų akis ašaroja, kai kažką jaučiam, reiškia, reikia atverti širdį. Taip atsiveria širdį, jis apvalo. Ir va, man tas vakaras susitikimas su Niranjana Svami buvo nu, labai gilus, toks įspūdis, nežinau. Nu, aišku, aš ne pirmą kartą su jo kalbuosi, ne pirmą kartą jis mane apkabina. Bet kaip nuprausė, reiškia, kaip apvalo, kaip sumikšna tą kietą širdį, nes mūsų širdis kokia egoistinė. Visos problemos mūsų tam gyvenime vien dėl to, kad mes norim tenkintis, norim būti savimi, norim savo viską daryti. O pasižiūrėkim, kokie mes kompleksuoti. Pas man ateina 1000 žmonių ir aš suprantu, kaip jiems sunku, kiek jie turi lygų, kiek visokių problemų, kaip jie nesuturė šeimose, kaip jie neranda savęs, kaip jie serga, kaip jie ieško, kaip jie važinėja, kaip jie vaikšto, kaip jie geria vaistus, kaip jie ieško darbo, kaip jie ten visko, ko nori. Visi norim, mes tik vieno, reiškia, pasitengti. Mes visi norim būti
tais dievais. Visus tos kančios vien dėl to, ką mes norim pasitengti. Mes mums niekaip nedaina, kad reikia atsiduoti, reikia tarnauti, kad mes nesam nepriklausomi. Reiškia. Mes tam nepriklausomais tik viena sąlyga, kai mes atsiduodam Krišnai. Kai mes norim savarankiškai gyventi, mes kaip maži vaikai, kurie neklauso tėvų, įlipa į balą, ten duodasi šoką, purvinasi. Matė tokia įlipa, jiems ten džiaugsmas didžiulis. Bet iki to laiko, kol tie, reiškia, įsipurvins, sušlaps, sušals, kol jis norės valgyti kakos, tada šauksis mamos. Vaikų tas džiaugsmas pelkė, purvinė, trunka labai neilgai, 10-15 kartais, jeigu apvirsta iš vis, reiškia, gali vandens prigerti, kad jis žemui burna pakliūna, ten jis springs, įsivaliuoja akis dar, užsigaunis šaukia. Jo trumpas. Vat mūsų gyvenimas pagal amžinybę irgi trumpas, mes irgi iššokia į tą pelkę, irgi čia kuriam šeimas, dirbam, kažkur laksum, kažką darom, dažomis kerpam, čia tas pats, pasirodom, tipo, aš čia kažkoks reikšmingas, irgi pelkė. Tik taip iškilgesnė. Prieš dvasinius mokytus, prieš viešpatį, mūsų tas gyvenimas, irgi tokia tik laikina akimirka įlipti į pelkę, įsipurvinti. Ir mes galvom, kad ten tam yra džiaugsmas. Mums gi kvaila atrodo, kai vaikai pelkė įlipę, ten džiaugiasi. Koks ten džiaugsmas, purvinas? Vaikų tai džiaugsmas. Taip ir mokytojai, bet kuriam dvasiniam, taip ir Krišnai atrodo, nu kvailys, nu tai lipk iš tos pelkės, ateik pas mane, aš tau viską duosiu, būk švarus, aš tave aprūpinsiu, globosiu, priglausiu. Bet ne, mums taip atrodo. Kodėl atrodo? Taip, kadangi norim būti atskirai gyventi, būti nepriklausomi. O taip galim pasitikrinti, kiek pas mus yra ego. Kiek mes vat, čia reiškia vargstam dėl to savo ego. Kiek kenčiam. Ir čia Maharadža Parikšitas reiškia sėdė prieš Šukadevo Gosvami, nors Maharadžas Parikšitas daug vyresnis. Reiškia. Šukadevo Gosvamis jam praktiškai anūkas beveik. O jaunas, 16 metų. Bet Šukadevo Gosvamis visiškai tyras. Absoliučiai. Reikia tik suvokti, reiškia, absoliučiai tyras. Kai jis išgirdo iš tėvo Šrimad Bhagavatam, tam reiškia, jis gavo skonį. Jam dar daugiau bhakti atsiskleidė, reiškia, aš pats atsiskleidė negu pačiam Vyasadevui. Ir aš žinau, kad Jogo Svami jau 15-16 metų buvo pasklidęs gandas, kad jis tyras. Ir tėvas vieną kartą sako, Šuka, sako, visi šneka, kad tu tyras. Sako, aš dar netikras, kad tu tyras. Sako, naik pas karalių Džanaką, pas carą Džanaką, tu metu reiškia valdė carą Džanaką, sako. Naik pas Džanaką, sako, ir pasisemk nuo jo išminties. Džanaką kartėjo, kas jo reiškia valdovo savo išmintimi, sako, nuai pas jį. Ir žiūrėjau, kad samis atėjo pas Džanaką, sako, maloningas karalius, sako. Tėvas siuntė mane pasisemti iš jūsų išminties, dvasingumo. Žinaka, sako, girdėjau, kas tavo tėvas, Vyasadeva, a, Vyasadeva, o tai tu Šuka, Šuka, ai, tas garsus Šuka, Šukadeva, ak, čia, tu, aš man neturiu laiko, va, matai svečiai, pasiuniniai, viskas, sako, pabūk mano rūmose, va, tau lampada, va, pilna, paduokit jam lampadą, paduokit, pilna, gi sviesto, va, sako, tu su tą lampadą, reiškia, pereik per visus rūmus ir pasižiūrė, kas ten, kur, kas, kaip, va, viskui man papasakos, reiškia. Tik žiūrėk, va, neišpilk to aliejus, reiškia. Praeik visur, va tau lampada. Pažiūrėk, mes paskui susitiksim. Va, aš pabaigsiu čia priėmimą ir susitiksim. Ir davė pilną lampadą to aliejus. Ir žiūrėjau vaikščio. Rūmą į rūmą reikia suvokti, tai ne dabar reiškia auks muziejus karo, čia mes galime pasižiūrėti, nes savaldybė kokia. Rūmai tais laikais buvo kaip rūmai. Karališki, pamenat. Dvarakos rūmai Krišnos aprašomi, kad debesis stėbėsi, reiškia, tokio aukščio, tokio dydžio. Žodėva jo, iš kambario į kambarį, iš kambario į kambarį, iš menės į menę. O ten visur kas, muzika. Man mus tai blaško dėmesys, mes išgirstam garsą, iš kad paukščiais kažkoks dar, mašina lėktuvas, iš kad lėktuvas skrenda visi galva, kur čia koks lėktuvas, įdomu, ne, lėktuvo nematė, atrodo mes, bet automatiškai, reiškia, mums dėmesį išblaško, mes kur, o, lėktuvas, mašina, sirena kokia, oi, kas čia, ar greitoja, ar policija įdomu. Dvi mašinos tik leidžia, policija arba greitoja, ai, gaisrinė dar trys, bet mums jau įdomu. Ir tu gal su pirma, kažkas pašaukė, mes, aha, o jeigu dar kažkas šneka, įdomu, kad ten šneka. Ten. Toliau reiškia, rūmose kas? Gražios moteris, ne šiaip savo kažkokios, reiškia, įdomios, gražios, kvepiančios, be kvepalų, tas laikai, sako, moteris švarinai kvepia saimi, savo kūnų. Sako, apsaros, reiškia, rūnėse planetuose kvepia po kažkiek tai jodžanų,
po 10 juodžanų, reiškia. Čia gali reiškia, Vilniuje gyventi ir iš Kauno kvepuoti moters kokios nors kūno, kaip kvepia. Toks vapas sklinda nuo kūno, jūs duojate. Savaime sklinda, švarumas, grožius. Va, daug kilometrų. Vėjas pabūtė, mums dabar kvepalūkai užsipurškia, tik, žinot, gal variečia nosį. Turim prisipiršti, o čia ne. Savaime kvepia, švarumu kvepia. Tvarumuose daugybė visokių moterų ir eina šokadėlgas svamis. Muzikantai, visokie paveikslai, prabangos, ten dramlių kaulų, reiškia, dirbiniai, ten koralai, dar visą, nu, rūmai. Jeigu muziejuose buvot, kur istoriniuose, reiškia, kur surinkta kokių nors pono, bajorų, kunigaikščių daiktai, ten kokie grožiai, jau dabar dar, čia tik pribaryta prieš 100 metų, prieš 200 metų, jau mums įspūdį kelia, kilimai visokie, viskas, reiškia. Tai va visi rūma pilni šurmulio, vyksta viskas, kas tik nevyksta, reiškia, viskas, muzika, grožis, moteris, kvapai. Ir šuka eina, iš salės į salę. Ir paskui gale sugrįžo ratas, tai dažniausiai rūmus statydavo, kad apeitum, vėl sugrįžtum į tą pačią pradėti praktiškai. Ir ten žinaka pasitinka, žinaka sako, duok lampadą, reiškia, šuka dėlgos samis ištysi. Ir mato, žinaka karalius, kad nė vienas lašas šito aliejaus, reiškia, neišlašėjo, nė vieno lašo neprarado. Ir jis sako, šuka, sako, žmonės teisūs, tu šventas, eik namo. O mokslai sako, tėvas siuntė mane pasimokyti, kad nėra ką mokyti, tu viską žinai. Tu viską žinai, reiškia, tu netkreipi dėmesį, tu buvai susikoncentravęs, tau niekas neįdomu šitam pasaulį, suprantat. Nėra ką žiūrėti čia, o mes tai pasiklystam. Tai viskas jis sukoncentruotas. Jis eina masto apie viešpatys. Viskas. Jam nėra ką žiūrėti. O čia išbandymas. Pabandykime, mes į koją nedėsim, drebės ranką, jaudinsimės iš karto. Paduos, mes jau bijausime, nešnet. Mes net nepriimsime, kažkas duos kažkas. O kam imti? Kam nešti? Kodėl nešti? Mes klausimų daug užduosim. O kiek. Kiek pas mus ten galvoj, viskas reiškia darosi. Šokio dėlgo samis net nemastė. Padavė, nešė, atnešė. Vadžiaši. Va, žiūrėkit, kas laukstų, man. Dživa, čia pagavo. Va, pradžiavam pagavo. Reiškia, demona. Aha. Tai, bitės, tai negalandai koja į ranką. Tai va, reiškia, jis praėjo tą išbandymą, suprantat. Jis ramus. Jo tyras protas. Toks buvo, reiškia, šiukadėjo gosvamis. Šiukadėjo gosvamis atėjo su viena misija, visi stebėjusi, reiškia, kam čia veikti, kodėl jis čia atėjo, jį niekas nedomina. Iš tikrųjų, tai viešpatės pasiuntinys perduoti, reiškia, tiram atsidavusiu, maharadžiai parikštytui žinę apie viešpatį, papasakot maharadžiai parikštytui, koks tas dvasinis pasaulis, ir per maharadžą parikštytą supažinti mūsų dvasinį pasaulį, pasiuntinys, jis ir mūsų pasiuntinys. Nes mes dabar skaitom kaip ir laišką, čia kaip laiškas, kaip žinia apie dvasinį pasaulį, apie aukščiausią dievo asmenį, apie būdusią priemonės, kaip sugrįžti į dvasinį pasaulį. Čia laiptai, čia sraigtasparnis, kur galime mes taip pat sugrįžti. Jis nei daugiau, nei mažiau, čia viskas surašyta, ką jis pasakojo, Šrimad Bhagavatam Maharadžai Parikšitu. Jūs tai galite suvaizduoti. 5000 metų praėjo, žinios neprarastos. Jos dar daugiau atsiskleidžia per paramparą. Viską, ką čia sudėjo po Suto Gosvamio ačarijos, tai tik da pildė, pagražino. O šilą papadą absoliučiai realizavo viską savo komentaruose, galim skaityti ir džiaugtis, valgyti tą nektarą. Maharadžai Parikšitui užteko tų pajudintų šlokų, va, ką mes skaitome čia, matot, Maharadžai Parikšitui. Jam tiek užteko, jis tiek buvo švarus, kas galėjo suprasti viskas, kas vyksta dvasinio pasaulio ir koks kelias nueiti. Mums jau reikia komentarų. Mes ką skaitytumėm, reiškia, nesuprastumėm. Šilą prabado autoritingai rašo sanskritą, žiūrėkit, transkriptą, ką kiekvienas žodis reiškia, vertimą parašo ir dar komentarą. Mums tiek reikia. Mes kitaip nesuprastumėm. Mums maža to dar, kad ir perskaitysime savarankiškai, dar nesuprasime. Turi būti viešpaties atstovas kažkoks, reiškia, vesadėvos atstovas, vesanui, kuris dar išaiškintų. Žydai tai nedaina. Ir tai dar sunkiai daina. Iš papaskaitos išėsit į vėl viskas ten tušti. Taip išbyrę dalį, žinot, ir nenasurinkti vėl dalibdyti. Va, kaip įdomu. Bet Maharadžai Parikšitui užteko 7 dienų. Mums gyvenimo neužtenka. Vieno gyvenimo, duok viešpatė, kaip sakant,
galimybę arba šansą, kad mūsų ištektų šito gyvenimo, šito šiam atbagavotim, kad mes kažką suprastume, kad kažkas pasiliktų. Kodėl taip yra? Kali veikimas. Kali. Kali jisai negalistingas. Kali toks subtilus, kad viską persmelkė. Mes žinom, kad Kvatvangai, Maharadžiai, dar vienam šventam karaliui, prieš tai šlokos, reiškia, buvo prašytos, kaip pusdėvė jį pasiėmė į rojines planetas ir kaip jis kovėsi pusdėvė pusėje su demonais, nugalėjo, jam buvo likusios kelios akimirkos gyventi. Kelios akimirkos. Jis irgi uždavė patį svarbiausią gyvenimą klausimą. Maharadžas Parikštas irgi užduoda Šukadevo Goswami patį svarbiausią klausimą. Ką aš turiu kasdien daryti? Kiekvieną akimirką, ką aš daryti. Ir Kvatvanga Maharadžas irgi uždavė klausimą pusdėviams. Pusdėviai sako, tu padėjai mums nukauti demonus. Tiek padėjai. Mes tau ką nori galim duoti. Ką prašy, ką tik nori duosim. Išpildysim bet kokį tavo prašymą. Ir Kvatvanga Maharadžas sako, pasakykit, kiek man liko gyventi. Matot kaip? Jei nekvaili? Jis supranta, kad viskas turi pabaigą, mums taip netrodo. Man atrodo, tam pabaiga dar toli. Mes taip prisiprišę prie to kūno. Atrodo, kad jis amžinas. Iš silos pozicijų žiūrim, teisingai žiūrim, kad mes amžini. Bet mes viską sutapatinam su to kūnu. Ir pusdėviai sako Maharadžui Kvatvangai, tau liko gyventi kelios akimirkos. Mes įsigastume, tada pasakytų kažkas kelios akimirkos. Turbūt vien iš to, kad pasakytų, mes numirtumėm iš baimės. Apimtų baimę, mes taip nenorėtumėm mirti, norėtumėm taip gyventi. Ir Maharadžas Kvatvanga sako, viskas atėjo, aš neturiu ką pas jūs veikti. Ir į žemę grįžo. Iš karto grįžo į žemę. Iš karto. Kodėl grįžo? Kad neprisirišt prie rojinių planetų. Jis tuo metu, ten rojiniuose planetuose reikia suprasti, kad ten tik vienas dalykas, reiškia. Tu tik linksminėsi. Karmos netirbinėja, sudegini visą savo geriausią, ką esi pasiekęs, ką sunkiai užsidirbęs. Ten nuvažiuoji kaip į banką, pasiimi pinigų ir leidi tik. Tai leidi. Suprantat? Neperki nieko naudingo. Tokia aplinka, tokios sąlygos. Labai sunku, todėl sakoma, šiais laikais net ir pusdėviai trokšta gimti žemėje. Žemė, nors čia mrytų reiškia, mrytės karalystė, bet čia mus tarkuoja kiekvieną dieną. Labai sudėtinga. Čia labai tokios sąlygos atšiauriaus. Ir čia žiūrėkit ir reiškia yra ir gėrio ir blogio. Visko, čia rojus ir pragaras. Čia visko. Sakoma, įsiklausyti, kad šventraščiai sako, mums labai tai sunku suvokti. Kad pragarų reiškia sistemos yra tokios vietos. Kur? Tai, ką mes pajaučiam čia kaip didžiausia kančia žemėje, kaip didžiausia kančia čia, yra pragaro vietos, kur kančia yra didesnė 50 milijardų kartų, negu čia žemėje pat didžiausia kančia. 50 milijardų. Čia galima pražilti ir pažaliuoti. Skaičius, įsiklausykit, 50 milijardų kartų. Kartų. Nepiški, 50 milijardų kartų sunkesnė dalė gali būti negu čia sunkiausioje vietoje. Bet mums čia atrodo, kad čia visai normaliai. Normaliai. Ir pragaro sistemos, kur labai karšta. Ir tu pailsi arba skaitakai normaliai, kai gali koją tik pakelti. Karštai, jau tu kad ant skeptuvės, dabar kai tu kad ant skeptuvė, mes užlipam pamėm kojom. Didelė keptuvė, va kaip šitas kambarys. Ir ką daryti karštą, ne? Mes kaip va šokinėtėm. Kol koja kelia, atrodo normaliai. Reiškia, koja pakelia, jis šiek tiek atviesta. Ir jau pridė, aha. Taip šoki. Kam tu reikia? Gali kilti klausimas. Kad atpradinu tos materijos, kad mes atsirištumėm. Atsirištumėm. Mes taip reikia tiek kaitinti, kad mes atsirištumėm. Taip mes prilimpam. Kad atšoktų tavo oda. Mes taip norim čia būti. Taip norim tenkintis. Taip norim išgauti tą skonį iki beprotybės. Ir žmonės šiais laikais viską padaro, kad tik pasitengiant. Viską. Rafinuoti. Atsirado rafinuotų skonio. Kiekvienam bus ne mašina jau pakabina, matyti. Kokios mašinos, kokie rūbai. Visi turim va kiekvienas skirtingą rūbą. Ne taip kaip senoviai. Sakym, vyrai dabar matot, jeigu dvasinių kelių eit, va, duočiu beveik visų vienodį. Moterim tik sąlyje. Vienuodį, suprastinta, bet va kiekvienas nori gražesnis būtų. Vienas vieną barzelį kai ožių, kitas dar kažko, kitas pina, trečias plaukus, dar kažkaip visko tik nori. Kiekvienas nori būti savaip dievų, o kaip atpratinti. Tai atpratimas labai paprastas, matot. Jeigu kažkam iškyla, ateina tokios geros aplinkybės, kad sunitinki dvasinį mokytoją, tik jo malonės dėka gali pažinti tą tikrą tiesą.
Maharadžai pareikštui pasisekė, kadangi jis buvo tyras, viešpatės atsidavęs. Viešpatės asmeniškai pasiunčia, reiškia, pasiuntinį. Radharanės papūgą. Šuka. Tai reiškia, o, bendrauja tiesiogiai su Radharanė. Jis mato, jis tiek prileistas, mato, ką Radharanė daro su Krišna. Įsivaizduokit, reiškia, dievišką šeimą, ką daro, ką veikia. Jis tiek gali papasakoti. Jeigu dvasiniam pasaulyje jisai papūgo, čia atėjęs, jisai tam pamato žmogumi, žmogišką kūno formą priima. Tačiau jisai visas atsidavęs. Kai jis ateina į Maharadžos mišką, kur sėdė 80 tūkstančių visatos išminčių, jisai sako, o, kiek jūs čia patogiai sėdėt, sako. Kilimėlį jogo susinešė, taip kaip dvasiniam šiandien prabuvot, jogą veda. Jis išminčiam savo, kaip jūs čia patogiai sėdėt. Sako, kam reikia kelimėlį, jeigu yra žemė? Kam, sako, reikia ruošti maistą, jeigu yra vaistai jau kabančia ant, žiūrėkite, ant medžių? Yra šaknis. Jis jiems sako, susipaprastinkit. Supaprastinkit. Jis visiškai supaprastėjęs. Jis nešioja nei vieno drabužio, nieko, absoliučiai nogas. Nogas. Kaip mama pagimdė, tai vadinasi. Ir toks žodis, kaip mama pagimdė, reiškia. Plikas, nogas. Kai vaikai gimsta, žiūrėkit, mes galim žiūrėti priešingalytį, nesvarbu, tai berniukas ar mergaitė mūsų praktiškai nejaudė, jeigu nesi visiškai ten iškrypęs. Nejaudė, vaikas, kažkaip šventa švarus. Kodėl? Kadangi pas vaiką nėra dar geismo, pas mus tai gali būti geismas, bet mes žiūrim, vaikutis viskas kūdikis kažkas švento. Bet tik prieš kai vaikas pradavystis, paauga, viskas bręsta, atsiranda materialus norai, žmogus pradaryštis prie to pasaulio nori tenkintis. Va. Tenkintis. Kol vaikas mažas, mažiukas, kūdikis, lovytė guli, jis tenkina tik gyviškai būtinus poreikius. Kokie gyviškai poreikius? Kvėpuoti, gert, valgyti ir kakoti. Jis tik šaukia vaikas, jam nesaugu dažniausiai. Mama, kad ant rankų priimti, jam saugumo trūksta. Gyviškai poreikiai, viskas. Jis nesitenkina daugiau nieko. Mes patys kabinam sambaliukus, visokius, tiu, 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 matėt. Visokių ten kišam žaisliuką, dar kur nors. Nenorim nešiuoti, nenorim užsimti, nenorim mokyti, mes kišom visokių žaislius vaikui. Ir paskui pas jį pradeda gamintis kas. Noras materialai, jis jau nori kažką turėti. Tik kol vaikas švarus, kol mažas, jis visiškai reiškia. Mes jausmo to lytinio nejaučiamėm. Bet paskui vaikas, reiškia augdamas, jis pradeda visko norėti, jis nori valdyti. Pradeda reikštis karma, išlenda jo. Kokia? Ta, ką jis turėjo praeityje. Turėjo norus tenkintis, reiškia, valdyti kažką, būti turtingu, įsakinėti, pradeda norėti tą, ką norėjo, reiškia, būti kaip dievas, šlovės, turtų, žmogus norinė, jėgos, va, valdžios, žinių, ir grožio. O visi tie atributai, kuriuos nešioja viešpats, jeigu mes jau tos atributus neskiriam jam, jie pradeda trukdyti mūsų gyvenimui. Viskas. Ir mes taip prisirišam, taip užsiteršiam. Ir paskui taip užsitaršėm, kad mes negalim paitramį gyventi. Tai Maharadžas pareikšėtas. O tik ištyrai, taip, apie kurį Maharadžą tų laikų be paskaitysim, jie visiškai tyri. Absoliučiai. Jie turi viską. Didžiausius turtus. Maharadžas pareikšėtas viso pasaulio imperatorius. Viso. Jis turi didžiausia jėga, didžiausia valdžia, gražiausia žmona. Absoliutus monarchas. Tiesiog jie bendrauja su Dievu, su Krišna. Krišna ateina jo renginius. Jo festivalius. Aš vamet, kai jie radžasų įjegė. O ateina Krišna. Pats Dievas ateina. Jūs galite suvokti kokie santykiai? Ir pats aukščiausias Dievo asmo, kaip sakant, jį padarės imperatorių. Ne Krišna viso žemės imperatorių. Aišku, Krišna visos visatos, visų visatų, visos kūriniosis imperatorius. Bet jis duoda tą patį pajausti ir savo tėram atsidavusiui. Ir tai štyra valdo. Ir tai štyra tarėsi su broliais, tarėsi su Krišna, tarėsi su reiškia visą tarybą, jis valdo. Va kaip? Jis toks nuolankus, viską paskiria skiršnai. Kodėl mes tokie va tampėme, kad norime valdyti? Reiškia. Ir kodėl mes dabar tokie esame? Viskas iš praeities. O tik vienas, ką mes dabar turime čia, tai mes parsinešime iš praeities. Ir jau kažkas susirinkia iš dabarties. Šitas gyvenimas lems, ką mes toliau veiksime po šitų gyvenimų. Kai žinot, toks maloningas, tai ką mes norime, reiškia, tą jis duoda kitą gyvenimą. Tik duoda su patogesnėm ir jūs lėm, kad mes galėtumėm tenkintis. Duoda tinkamą kūno formą. Gyveni, reiškia, nesiprausęs, valgai bet ką, guli bet kur. Viskas, jis duoda kiaulės kūną, duokis tu tenais.
iškiai mišlį, kiek tik nori, valiokis, gali net į lauką neįt kakot, kiolė po savim padaro. Ir padarė suvalgo, ką padaro, jai skanu, 800 skonių. Jeigu žmogus 6 skonius, vos, vos, mes į tai kokį vieną gal, druską žinom į cukrų, nu dar aukšties kartais, iškiai. Bet visų kitų skonių mes nelabai taip sudėliojom, 6 skonius, vos, vos, kiolė 800 skonių, viskas jai skanu, viską tik norit. Kiaulė, kiaulė valgo, kiaulės vištas valgo, aš kaime gyvenau, mama augino kiaulės. Vištas pasigauna, nutruos, nuplėšė, užpakalį išdrasko, mėsą suėda, su plunksnom, su visko. Vat. Jeigu pradeda kiaulė nors vieną vištą suėda, jinai traskys visas vištas. Prašiukus savo, kuilis gali ateiti su jie savo prašiukus, suėda, sudrasko. Todėl atsiveda kiaulė prašiukus, turi dabot, kad nesuėstų, reiškia vyras, tai čia reiškia tėvas. Tėvas gali ateiti su jie, reiškia, nu prašas, jeigu kartu uždaryti. Arba kiaulė pati kartais suėda, skonį, jeigu gauna, viskas, jinai prašiukus savo jėda. Junijos pasaulyje taip yra žiauru, šlikštu, bet va. Mes irgi tą patį darom. Mes valgom savo vaikus kitaip, morališkai. Neprižiūrim, spaudžiam, patys reguliuojam jų gyvenimą, nesuprantam, kad asmenybė. Kad irgi tai čia siela, kuri nori irgi realizuotis. Kad tą sielą reikia nukreipti link Dievo. Mes galvojam, mano vaikas, mano. Ir labai sunku nuo to atsirišti. Aš galvoju, bus balerina, bus šokėja, bus ten dainininkė, bus teisėja, bus dar kažkas kirpėja, va, taip mes jau reguliuojam. Taip turi gyventi, taip ir nekitaip, viskas. Mes taip prisirišam. Suvat kaip žiūri, kaip mes šiai klimstam į kokią pelkę. Ir labai sunku nusimesti. Dažniausiai, kadangi tokia pat dživa atėjo su savo norais, tik mūsų vaikas jie neklauso. Mūsų. Nenori klausyti patarimų. Atsiranda konfliktai, kivirčiai. Mes norim, kad tos moters nevestų. Mano vyras, sūnus, mano dukra netikėtų už to. Mes taip norim, bet nesiklauso. Net nebendrauja su mumis, išėda tie vaikai. Kartais atvirkščiai tėvus mulkina apvagę, skriaudžia muša net vaikai. Visai būna. Čia žiūrus pasaulis. Jeigu nėra sąmonės, žiūrus nuo sąmonės, čia viskas yra baisu. Labai baisu. Ir tas mūsų, reiškia, baimė, nenulankumas, trukdo mums gyventi. Aš vakar žiniančio su vami paklausiu, kokias reiškia, kokia ypatinga šilos paupados savybė reiškia, kas jums įsiminė. Sako, gailestingumas. Gailestis visom gyvom būtybėm, gailestis. Mes laikomės tik ant šilos papados gailesčio, kadangi jis mūsų pagailėjo, įsivaizduokit, koks tyras, kad jis mato, kaip čia visi kenčia. Ir kuo ilgiau gyvensit, kuo labiau prasivalysit, jūs pamatysit didžiulį gailestį toms gyvoms būtybėms. Bent iš pradžių turi atsirasti gailestį žmonėms. Aurelė Matažį pavyzdys, jis nešioja močiutėm šią prasadą. Jis mato, kaip gyvena, jo seneliai kokie senima turi, kaip gyvena, pasakoju, koks beprasmiškas gyvenimas buvo, seneliai tai buvo atgūvus, gyvus, reiškia, gyvi tokie, dabar jie dar gyvi, bet visko turėjo, gyvuliukų daugybė, visko turtai buvo, nieko nebelieka senatvi, nieko, ir čia aplink gyvenantis, va, močiutė senutės, nieko nebelieka, jie gyvena baimė, vienišume, užsidarė, geriausio atveju šunį kokį turi, visas jų draugas šuo, geriausio atveju. Bet kiti net nenori šuns laikyti, nes reiks šunį tarnauti. O kiti geriau savo sėdėti per televizorius, nieko nedaryti dar kažkaip. Tai baigėsi gyvenimas. Paskui žmogus senatvėje bijoti, kad nieko iš jo netimtų, nieko. Namo gal kažkas giminaičiai, dar kažką, kad čia nesibrautų plėšikai. Žmogus gana baimiai. Tai daugelių žmonių gyvenimas baigėsi. Dingsta atmintis, susimaišo, nebet pažįsta artimųjų, dar įvairios lygos. Kūno formos pasikeičia iš lankus, nebematinu, nebegirdi žmogus, atrofuojasi. O norai palieka tokie pat kvaili. Kiek jis ten dar gali, nori jis dar tenkintis. Televizorių pažiūrėti, skaniau kažką suvalgyti, dikai ką nors gauti, niekam nieko neduoti. Pažiūrėkite, daugelio žmonių senų, reiškia tą bendravimo formą arba vaišingumą, nieko nori dalintis. Čia mano. Suvažiavo iš šventę, reiškia žmonės, kaimynai padangas pradurinėjo kitiems. Nes pastatė, nu, gatvėje, bet šalia jo namo. Nu, nesvarbu, kad jo sklypo teritoriją niekas neįvažiavo. Sklypo teritorija tai yra, kurie aptvėta, kiekvienas apsitvėręs tą savo žemės lapinėlį. Net gatvėje stovėjo, jie pradrinėjo padangas vien dėl to, kad čia, nu, prie jų vartų, nu, prie jų tvoros, už metrų ten dviejų, vis tiek arti mano žemės stovit, nu. Geriau pradursiu, kad nestatytų. Sudoja tokie prisirišimai. Tragedija. Dar nesu, kad gausi, jiems kažkas pradurs. Į užpakalį kažką įdurs, dar kažkai ten, kažką gal perdurs širdį, nes nežinai, čia atvažiavo žmonės tyrė, atvažiavo tarnauti, reiškia šventė, į dievišką šventę, badė padangas,
Reiškia, tai badė to žmogaus gyvenimą, nes žmogų, reiškia, nuostolį padarė, viską reiks pagal karmą atsakyti, jiems jie to nesupranta. Ir paskui jos kažkur baksnus kažkokiam šiam arba kitam gyvenime, pradursi, įsidursi, įsipjaus, piršto neteks rankos, nes čia, nu, baisi nuodėmė. Ir jie klaus, kodėl man taip yra, o kodėl manęs ten nekenčia, kodėl man laužo, kodėl man, o todėl, kad tu darėjai, toks tai esi, savanaudiškas, tu galvoji, kad čia tavo kažkas yra, nors nieko čia tavo nėra. Nieko mes čia neturim. Tai labai sunku suvokti, mes čia nieko neturim. Nieko, net šitoks kūnas ne mūsų. O aš nekalbu jau apie tos didelius žemę, namą, ar dar kažko. Nieko nėra, iš viso nieko nėra. Nieko neturim. Tuo mes taip per visą gyvenimą, ką mes renkamės? Emocijas. Emocijas. Atbažiūrėkim, kokios emocijos pas mus kyla. Ten viskas, iš emocijų susidaro, arba, reiškia, dvasinis pasaulis mūsų, arba pragaras viduje, o ten verda košį. Tai vat kaip mes žiūrim, kokiam akimi tą pasaulį, tą viską susidami save. Jau atsiranda baimės. Baimės. Pergyvenimai. Neramumas. Kodėl atsiranda? Kadangi visko noriu savo. Visko savo. Jeigu aš noriu, reikia tai transformuoti. Noriu, aš turiu duoti Krišną. Aš galiu paimti. Krišna jis duoda viską. Kai Maharadžo Krištira davė visą pasaulį. Bet iš kirios atidavė viską Krišnai. Balio Maharadžui, reiškia, pamenat, kai Vamana atėjo, reiškia, pas nykštukas, pas Balio Maharadžo demoną, kuris buvo užvaldęs, reiškia, demonų karalius, užvaldęs visus tris pasaulius jų valdė. Ir ojų, ir žemė, ir demoniškas planetas. Tačiau net ir tas demonas, reiškia, Balio Maharadžas, kai Vamana paprašė, reiškia, trijų žemės pėdų, jis atidavė visą, viską atidavė. Jis suprato, kad čia yra Višnu, Krišna, reiškia, aukščiausias. Tris žingsnius tik prašė, jis atidavė net ir tą. O kai nebeliko du žingsnių, žengi, kur trečias žingsnis, sako, va, ant galvos, atiduodam net į galvą, gyvybę atiduodam. Koks tikėjimas, koks žinojimas, va. Tai kai mes turim reiškia, dėlioti savo gyvenimą. Turim suvokti, ką mums niekas nepriklauso. Ir aš vakar, paskutinis mano klausimas, jų buvo daug, reiškia, Maharadžai, reiškia, Niranjan Swami buvo, ką turi daryti žmogus, kad jis būtų laimingas. Nes jis norim laimingą būti. Sako, o, geras klausimas. Iš tikro, juk ne vienas nenori kentėti. Sako, ne vienas nenori kentėti. Ir mes nešaukiam, čia tik kunti tik šaukė. Kunti Pandavų motina, kai Krišna išvažinėjo jau į dvarą, kai išvasi Napurnai pribėgus prie Krišnos, sakė, viešpatė, siūs man kuo daugiau kančių, kuntinai. Pandavų motina, šventa asmenybė, sako, siūs man kančių, nes jeigu nėra kančių, tada aš galiu čia prisirišti tam materiam pasauliu. Kai ateina kančios, aš prisimenu tavęs, tas šaukiuosi. Kančios, kai ateina, žiūrėkit, žmonės šaukia, reiškia, Dievo. Kažkada Vilniuje, reiškia, jau čia prieš 10 metų, aš nuvavausi vieną butą ir vieną ryte, reiškia, nuėjau išsimaudyti. Ir vonio pasakau kraną, reiškia. Ir tas kranas lūžo. Ir ta krana, kur karštas vanduo, net karštas vanduo manęs vūkt. Ir taip jis duoda iš sieną tokią čiurkšlę, kaip gaisinė šlanga, nu, žarna. Taip gaisi su keturu ten biškį bėga. Bet kai pramuša tą jau visą vamzdį, reiškia, jis taip duoda. O prieš tai, reiškia, kelis kartus, kadangi aš numavau, ten buvo prakiūrė, kelis kartus buvau, reiškia, apipylęs kaiminių būtus. Kaiminė sakė, užmušinta jau. Reiškia, jeigu dar kad apipilsi. O čia duoda srovė į sieną, plytelės, aš galvojau, nušokinėjęs, tokia srovė, karšta. Ir aš persiekdau kišu, reiškia, tom rankom, karšta, negaliu, reiškia, ojai, garai eina. Karštas vanduo pasirodo ten, žinot, kai toks užkaitės, šiek tiek sukam atrodo, čia ne karšta, bet ten garuoja net. Ir aš pasimečiau, ką aš tik nedarėjau, reiškia, kišt čia, man žemės bėga. Pradėjau blaškytis, reiškia, ten ją pačią nenubėgsi, ten aišku, neusuksi, nėra kur suktų, tai vamzdžiai reiškia, tie visokie ventiliai, su kuriais, kuriuos turi užsukti, surudėjo, ten neveikia senas būdas visiškai, reiškia, nėra ką užsukti. Ir aš matau rankas nuėgiau, jau reiškia puslės, iš kur likišu, vis tiek pramuša, reiškia, neišlaikysi karštą, suprantat, verdantis vanduo tiesiog. Ir jau supratau, kad viskas, jėgo silpsta, nu, ten 10 minučių kokius blaškiausi. Pradėjau šauktis Dievo tada jau. Atrodo, o ką viešpas tai gali padėti? Ir paskui tas imašiu, reiškia, atsuktu apviniu tokiu, reiškia, kažkokia medžiaga,
ir taip užsukau, aišku, rankas nudegiau, įsukau, užkišau, tai reiškia. Ir girdžiu, skambosiu, trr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 
sušlapęs, garoju. Toks, žinot, visas, kaip kažkas įkištų kažkur tai. Stoj, jinai mato, garų pilna. Iš vonės bėga vanduo, reiškia. Ne tai, kad jau vonė, koridoris pilnas vanduo. Ten, kol aš daviausi, pribėgo visur, reiškia. Jinai nieko nesako, aš kaip iš pragaro, žinot, stoju toks viskas. Vos gyvos, jinai mato, nieko. A, sako, to blogai jums sako. Jinai nuėjo. Nieko nesako, galvo, viešpatė. Nu, tik tu išgelbėjai, reiškia. Tai pasimečiau, nu, viskas ten. Garų garai, aš ten nežinau, kiek kibrių prisėmė tų vanės, nes tai pilnai, kaip išgesiu tuo piltų vanį, nežinot. Pribėgo ir vonė, ir visos plytelės, į koridorius. Tik vat galvoju, net tokio situacijos prisėmė, kai kančia jau. Nebėra ką daryti, atrodo, nu kam to dievo, čia jau šaukėsi, tik jis gali sustabdyti, kažkaip pasakyti, kaip čia sustabdyti tą vandenį, suprantat. Va taip, kol mes neatsidurėm tokiose kančiuose, tu jo neprisėmeni. Tai va, kuntinai sąmoningai prašo, kad viešpatė, tu daug kančių, kad aš tais neužmiršiau. Ir Niranjano Svami aš klausiu, kaip žmogus gali būti laimingas, o čia gyvendamas. Niranjano Svami sako, vienas variantas tarnauti, besąlygiškai tarnauti, nieko nelaukti absoliučiai. Ne tai, kad darai, galvoju, atiduos, dar kur nors, jis to nesakė, bet aš jums komentuoju, nieko iš jūs nelaukti, tik tarnauti, absoliučiai. Dėl to viešpats šiandien sako, Tarno. Vienintelė priemonė, kaip gali būti laimingi. Kitų nėra. Aš turiu daryti kitiems. Kitiems geriau. Ir tai viešas sudėlioja pas jų tie kiti, aišku, rūpinas, jis to nesakė. Taip viskas aiškia, turiu kitarnauti. Kitos priemonės nėra. Nėra kitos sąlygos, taip mes sukurti. Tokia mūsų svarupo prigimtis. O mes galvojame, kad mes turim gauti. Žmona nenori vyrui nieko daryti. Vyra žmonai nenori daryti. Vaikams mes ne iki galo atsiduodam. Paskui vaikai mums neatsiduoda, jie išeina, palieka. Neatidėjom nieko. Niekam nenorim tarnauti. Ir va bakti kaip yra ta priemonė. Iškia, tarnauti. Nėra, niekas nieko, Krišna pats sako, kad va, davė tą priemonę tarnauti. Per bakti atsidėjom tarnystį. Visą kūną panaudoti, visą protą, visą intelektą panaudoti tarnystį. Tiek vieš pats davė. Davė dvi akis, žiūrėkite, kim galima tarnauti. Stovi žiūrėti. Žiūrėti dvasinį mokyti, ausis davė. Čia galim kirtą nuklausytis. Tiek paskaitų, tą pačią šeimą atbagvatą. Davė liežuvį. Prasadą galim, reiškia, Krišną į burną paimti. Patį viešpatį į burną. Jis nuėmė ten į vidų. Jis ten pasilieka, maisto formai. Davė liežuvį, kad galėtum kartu šventus dievo vardus. Kas gali būti nustabiau? Ką davė? Protą davė. Protą, apie jį galim prisiminti pastoviai. O pasižiūrėkim, kas mūsų prote. Žinosim, kas mes tokie. Čia lengva pasitikrinti, apie ką mes dažniausiai galvojam, tokie mes kūną kūrim. Jeigu Krišna galvojam, reiškia, mes ten dvasiniam pasaulyje kūrim savo kūną. Rankas davė. Kiek rankomis galima padaryti, matot. Rankomis galima nužudyti, bet rankomis galima ir išgelbėti, galima kurti, galima tarnauti, va, ir lendą sverti, prasadą gaminti. Ką tik norit. Davė kojas. Kaip Maharadžas Sambaričas sako, viską panaudojo. Kojas eiti į šventyklą, eiti gėlių parnešti, eiti pas dvasinį mokytų, eiti į šventas vietas. Viską davė. Kūną davė, mato, dantavatą gali įsities prie dievybių, prie mokytojo. Dar kažkur duodė nešioti, sarį nešioti. Tiek davė. O mes galvojom, kad nu, kažką biški savo. Trašovo dievo goslamis dėl turi vaikščių nogas, kadangi tai jau nelėti visiškai. Jis atėjo čia, persakė tik tai širmat bagautą. Maharadža pareikštas atėjo tik tai išklausyti iš esmės. Išklausyti. Ir tokia situacija sudarė, kad išgirdo visi ir to pačiu mes išgirdome. Kaip bendrauja dvi šventos asmenybės, abi iš dvasinio pasaulio. Va, mes galim tą patį klausytis. Ir pas mus atsiranda, aiškia, skonis. Skonis pakeis savo gyvenimą būti laimingi. Tu mes tą turim šansą, kadangi viešpats toks maloningas, kad mums atsiunčia dvasinius mokytojus, viešpats toks maloningas, kad daugeliu iš jūsų ir man leido gyventi kartu su juo. Mes galbūt nesūkėm, mes gyvenam su Dievu kartu. Vat murti, šimtai gaurą sudraky. Jūs jau dabar, jeigu taip realizuoti, gyvenat su Dievu. Jūs tik suvokit. Šiandien, kad jau kažkas va įsečius pas Dievą. Matėjo. Jeigu te matot šitį. O džiagramą, matot šastą.
Atėjot pas Dievą į svečius. O kiti čia net gyvena su juo kartu. Kartu su juo. Eina kritė su juo šoka. Mat. Jis pavalgo, duoda atgal, jis beveik nieko neima. Va, aš jį aukoja, aš štai Adalį Vatšendrą prabuvau aukoja. Dievas nesuvalgo, viską gražino, nieko ten nenainam. O, suvalgė, nu nieko mums neliks. O, pavarė šiandien, nieko nepaliko. Tai mes, jeigu valgom kažkam nepaliekam, mes galvojam, o, suvalgė ten kartais, ne? Arba biškai, kad valgė, to man liktų. Jis nieko nesuvalgo, viską gražino, dar skaniau, negu paruošim. Viską. Jis pasikeičia svečių, matot, viešpatės, kiek prisikeitė, va, dabar gimtadienį svečių, matot. Va, daugiebės svečių privažiavo, sakė, kiek vaišių paruošė. Nu kur taip daugiau matyta? Jis, va, mes su juo gyvenam, jūs tik suvokit tą, realizuokit, jūs gyvenate dabar su Dievu. Tai kuo daugiau bereikia? Ta kūną palikus perinat tik į dvasinį pasaulį, kur nereikės nei senti, nei sirkti nieko. Jau dabar tą galima įsugdyti. Tik tą reikia suvokti, kad mes ne šiaip savo čia, ai, gyvenam, varam, rytų iki vakarą, varam, dar tas antrą festivalį, po festivalį, nu, tu nepaeisim jau, nu, kiek čia gali būti, nu, tu švenčių, tu švenčių, nu, o jei, bet reiktų kasdien, kad tai būtų, įsivaizduojat, kasdien tai turėtų būti, mums dar net nedaina, kad kasdien turėtų tai būti, o mes taip, ne, čia ne mano, čia ne mano, čia ne man, čia ne, aš noriu atskirai varyti. Jeigu mums neišėina, nespėjom tokiu tempu, viskas, čia mūsų problemos, taip jau giliai padžiūrėjus, mes nepasiruošėm, daug turim savų norų, nori būti nepriklausomi, va kaip, jeigu mes nepriėmam nelankstus dar kažkaip, čia reiškia, tiek pas mūsų yra to purvo, papildomo betono įdėta, prisidėkite iki šiandien akmenų, nepaisit, daug akmenų švino kokiu nors, prisilipdykite dar kur nors sunkiai bus eit. Va, tai jeigu nespėjom taktą į taktą, viskas, reiškia, tiek akmenukų prisidėjom, atmeskim juos, negalvokim apie save. Jeigu galvojam apie save, viskas, mes tampam silpni. Jeigu galvojam apie kitą, mes tampam stiprus. Mes prasiplečia sąmonė, lengvi patampam. Nebeegzistuoja jo laikas, erdvė, niekas, viskas, tampam laisvi, tas galima šokti. Dėl to įsakoma dvasinė pasaulyje, kiekvienas žingsnis šokis, kodėl esi laisvas, galvoja apie kitą, ne apie save. Kiekvienas žodis daina. Kadangi tu ne apie save dainuoji, apie kažką kitą, apie Krišną, apie baktus. Va, tai atsilaisvinkim savo sąmonę. Ir bus lengva gyventi. Viskas. Nebus net ligų. Nieko nebus. Va. Hare Krišna. Kokie klausimai? Žiūrovų. Žiūrovų, tai. Keturi net. Ačiū labai. Žiūrovams. Hare Krišna. Ką reiškia, kai pas žmogų labai nejautri uoslė ir silpnas skonio pojūtis? Kino pojūtis? Skonio pojūtis. Nu, aš kur nežinau, kiek amžiaus žmonių. Sako, po 50 metų dingsta skonį, po 50% atrofuojasi viskas. Reikia liežuvį valyti su liežuvio valikliu dėl skonio. Skonis, matau, tas materialus skonis irgi priklauso nuo skonio bendrai gyvenimui, kiek yra džiaugsmo. Jeigu mums sunku gyventi, ten matom, vargstom, reiškia, nemėgstamas darbas, šeimoji, santarvis nėra, viskas, tai skonis bus ir maisto skonis tas pats, sunku, nu, nemokam ruošti, viešpačiu neaukojam, arba iš šeimos narių kažkas, nu, nepritarė mūsų gyvenimą, tai skonis bus prastas. Va kaip, turim prasivalyti, tiek fiziškai, liežuvį reikia valyti du kartus, po kiekvieno valgymo praskalauti burną, galima su zemolėjimu, reiškia, kas antrą dieną, arba kiekvieną dieną praskalauti burną, reiškia, tas jau ties dantinos ir liežuvis, reiškia, prasivalys receptoriai, užkišta gali būti. Ir priklauso nuo mūsų sąmoningumo, kaip mes gaminame, kur mes valgome. Va, turbūt čia daugelis niekur kitur net nevalgot, stengiatės va čia arba šventyklų dar kur nors. Tik jaučiam, kito žmogaus net nesinori valgyti maistų, nes valgom to žmogaus sąmonį. Sąmonį. Tvariai, kiek mes prasivalysime, tiek atsiras skonio. Reiškia, skonio nėra, tai aš panėręs daug į materiją. Daug, reiškia, visko noriu turėti dar kur nors, tai per sunkus tampu. Reikia atsilaisvinti. Pavadaukit biški, reiškia, kai būna ką, dažiais nevalgykit. Pamatysite, kaip bus, reiškia, skanukį po baros. Negerkit vandens, nemaitinkitės, prasivalysit. Vienas karalius, nepamenu, kaip jo vardas, reiškia, irgi atsibodo gyventi, viskas nebeskanu, ką virėjai gamina. Niekas nebeskanu, žinot, nusibodo, neskanu, kaip perteklius būna, žinot. Jis sako, viskas, nebeskanu. Kas padarys, ką man grįžys su skonis, apdovanosiu. Bet jeigu nepadarys, nukirsiu galvą. Visi bijo, žinot. Nu, kaip nepadarysis skanį, nukirs galvą.
kam tas apdovanojimas. Ir atsirado vienas išminčius, sako, aš padarysiu, karalius, bet jeigu nepadarysi, galvą nukirsiu. Gerai, sako, padarysiu. Bet sako, tu, kai aš darysiu tau, reiškia, kad būtų skanu, turi, nu, atiduok man visą valdžią dabar. Tu nebe karalius. Nu, trim dienom. Atiduok valdžią, aš padarysiu, kad tau būtų skanu. Gerai, sako, atiduok valdžią. Ir jis atveda tą karalių. Įsakyk, reiškia, dar sako, reiškia, įsakyk visiems, kad manęs klausytų tas išminčius. Tu dabar ne karalius, aš tau skonį gražinu. Gerai. Įsakau, sako, visi dabar klausykit jo. Va, jis dabar karalius. Tris dienas aš ne karalius. Jo, prastai. Atvedė į kambarį, uždarė, sako, nieko nedukit jam valgyti. Karalių. Sako, šauks balados sargybai, neišleiskit. O prastai, sėdė tris dienas nevalgom. Parina para dar kelias iš antrą dieną. Ei, duokit valgyt. Tie niekas nesako, jisai, duokit valgyt. Niekas nesako. Jisai, duokit valgyt, užmušiu. Nieko, į sieną. Trečią dieną jau daužo į sieną. Duokit valgyt, paskui verkė. Ne, niekas neduoda. Ir ketvirtą valandą, reiškia, į tą dieną jam ten nuleidžia, pakabino, reiškia, dar pintinę, mano košės. Tai jis kaip paršiukas, polė tos manus visus valgė, mano košė, visą halavą, reiškia. Oi, kaip skanu, kaip skanu, kaip skanu, kaip skanu. Ir žinai, išminčius nuvar, skanu, oi, kaip skanu, žinot, kaip skanu. Po keturių dienų, reiškia, skonis atsirado. Va taip paprastai, vadauti reikia. O dar kas, koks buvo klausimas ten? Oslė. Tai su oslė tas pats, reiškia, praplaukit nosį, reiškia, yra piltuvėliai specialus jogos, jeigu neturit, pas mus Vilniuje yra Kaune, jeigu reikia atsiūsim, galite su druskos tirvaro praplauti, reiškia, kiekvieną rytą savo nosį, nosiareklį, kairė dešinė, jų oslė prasivalyti, išėkit daugiau į grįną orą pasivaikštų kiekvieną dieną, valandą bent pabūkit, reiškia, gamtoj, kažkur išėkit į parką, dar kur nors, jeigu sėdėsit, patalpoja visą laiką sausai, dabar stikliniai pastatai, dulkės visą kitą, jeigu dar kondicionieriai, oro tie visokie ventiliatoriai, tai aišku viskas susikiš čia dulkės, sausas oras. Tai va, į gryną orą reikia išeiti. Arba galima, nu, prasiplausi į gryną orą. Atsiras kvapas. Reikia atsakyti visų sintetinių rūbų, tai irgi reiškia dirgina odą ir su kvepavimu dulkėm kvepuojam nuo rūbų. Kurios įsiskiria tą energiją, reiškia, tų reiškia, cheminių turbų. Ir reikia atsisakyti cheminių kvepalų, visokio odikolono. Tai irgi, reiškia, suarzina ir slopina mūsų oslės receptorius. Kas daro? Hare Krishna, kalbant džiapą, dažniausiai pradeda virpėti dešinės akies vokas. Ar tai kažkoks ženklas? Jo, dešinės, reiškia, įtampa. Jeigu tai vyras, jeigu tai vyras, tai jam sunku reiškia gyventi. Nežinau, čia moteris ar vyras klausia. Jeigu moteris, tai reiškia yra problemos su vyru. Arba jo nėra, arba blogi santykiai, arba kažkas su vyriša gimė, arba su tėvu, arba su vaikais. Tai tampa. Vedus rašo, blogi ženklai. Jutkištyra laukia, reiškia, Arjuna sugrįžtant iš dvarkos. Ir Jutkištyra pastebė, reiškia, blogus aplinkoj, ten 7 mėnesius negrįžta šitas Arjuna. Pastebė visoje aplinkoje besikeičiančią, reiškia, gamtą, blogus ženklus. Šakalas vidu, reiškia, dienos metu šakalai tai pritengsti arba vakare, kai saulės nėra, jie aukia. O į dienos metu į saulę žiūri, šakalas ūkia. Pelėdos dienos metu varnos krankstį, asilai apeina iš kairės pusės, reiškia. Vėjas pakyla, akies virpėjimas prasideda. Nu, blogas ženklas. Įtampa širdis, nu, turit nurimti, turit atsipalaiduoti, turit susitelkti savo mintis į garsą. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nuovargis reiškia didelį įtampą. Į šventą vardą reikia susitelkti. Hare Krishna, labai svarbu kalbėti džiapą balsu. Tačiau kodėl dažniausiai kur nors pamačius kartojančius baktus, visada jie tik labai tyliai šnipžda arba iš viso mintyse kartoja? Nu, sakoma, kad reikia taip kartuoti, kad save girdėčiau, kad save girdėčiau. Matot, jeigu garsiai kartuojat, jūs paskui garsiai galėsit išreikšti savo mintis. Jeigu pašnipždom kalbėsim, mums bus nedrasusio aplinkoj. Aišku, nereikia šaukti. Tam, aišku, harinamos yra vakirtinai, kai visi kartu gėdame. Bet reikia kartuoti, kad, nu, girdėti. Girdėtumėm.
Mintise, aišku, gali būti aplinkybės kažkokios, jeigu su kažko bendrauji, nenori užmiršti Krišnos vardą ar dar kitus aplinkybės, tada jo. Žiūri kažkur, tai mintise galima kartuoti, bet taip sunku, žinot, protą jo nepadalinsi, kad ir ta, ir ta. Tai protas arba vieną daro, arba kitą, neišina 10 kartų priepti, vis tiek atsijungiam. Taip vienu metu nepadarysi šito, konkrečiai busim, reiškia, nesusikoncentravę. Haridas Thakura parodė pavyzdį, jis namačarė, reiškia, šento vardo valdovas, reiškia, mokytojas, savo pavyzdžių kvipės. Tai ką jis darydavo? Jis 8 valandas kalbėdavo garsiai. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. 8 valandas pašneuždom. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jis tik girdė. Ir 8 valandas mintise. Va. Tai mintise jau po, reiškia, po 16 valandų galima. Tai atkartuojat, jau 16 valandų, tas galit mintise. Jau tai užsikodavo, reiškia, niekas nebylys garsų apsiginėt, pašneuždom, paskui mintise. O tai mintise neišės, mintis lakstys, nesukoncentruosit, garsas turi išėti, garsą atgal turi gražinti širdį. Garsą. Kas dar? Va, internete yra sanskrito anglų kalbos žodynas. Įvedo žodį Krišna, pateikia tokius būdvardžius. Juodas, nedoras, tamsiai mėlynas, blogas, piktas, tamsus. Esu girdėjęs, kad Vaišnavo literatūroje žodį Krišna verčia į visų patraukliausias. Gal galite pakomentuoti? Nu, čia nieko baisaus, reiškia, juodas, piktas. Iš Krišnos išėna visus energijos, tiek vidinės, tiek išorinė, reiškia, energija, tiek tai paribio energija. Į viskas telpa. Krišna gali būti piktas, kodėl? Krišnas gali būti žiaurus, viskas iš jo. Kai Arjuna paprašė, reiškia, parodyti, koks jis yra, jis parodė visatos formas. Jis įsigando, pažiūrėkit, Bhagavad Gitoje kokios formos nupaišytas visokios. Tai tik Vaišnavas tą supras, kad Krišna gali būti ir toks, ir noks, ir penktas, ir dešimtas. Bet patraukliausias, kadangi jame yra viskas, visus tos savybės, absoliutus, jam nieko neprikiši. Krišna neribotas, jis gali kaip nori elgtis. Vakar mes su Advaita Chandra Prabhu, vai grįždami, vat kalbėjom apie Krišną, ar ne, žiūrėkit, ką Krišna daro. Ar ne, Krišna daro. Krišna sudaužo paudinę su jogurtu arba su sviestu, maža kad sudaužo, pamaitina beždžionės. Beždžionės prišėrė, reiškia, pats visas stipliojas. Jis pamaitą prisisioja. Nu, baisiau atrodo, nu, negali būti. Nu, kam tam daro Dievas, ne? Nu, kaip čia, kokį pavyzdį mums rodo, ne? Nu, kaip čia, paima prisisioja. Dabar vaikas, aš jau prisisioja, tai čia visas kaimas išnikėtų, ne? Ką pridarė, kas per tėvai? Bet Krišna yra dėl to neribotas. Neribotas, jis nesuribos, jis nepaklūsta jokiems dėsniams. Dėsniai jam paklūsta, suprantat? Vakar reikia sukaukti. Jis yra visoks. Ir aišku, jūs suvokit, čia anglų kalbos žodynas, čia sustato, reiškia, materialistai, jie visai kitaip stato, jie neižvelgia. Net ir kiti transcendentalistai, jie Krišnos nepažįsta, negali paaiškinti, jie kitaip statytų tą žodyną, suprantat, žodžius atitikmenis rastų. Reiškia, Krišna šiaip yra šiama sundara, reiškia. Jis yra, sakoma, tamsios, audros, debesies spalvos. Jodas spalva netitinka, reiškia, jo tikrosios spalva ne joda. O šiama net nėra materialiam pasaulyje, jos neapibūdinsi. Šiama yra tik dvasinė pasaulyje. Iš šiama spalvos išeina visus spalvos, visus. Jodas spalva yra Saturno spalva. Saturnas kaip ir atstovauja lygtai, bet Saturnas viena iš tokių karvinių planetų, kurie atsako, kad mes likimas. Saturnas, reiškia, jis dalyvauja mūsų likimą, nori, nenori, turi jį priimti. Jis veda per gyvenimą. Tai čia nėra dar Krišna, suprantat kaip? O tai Krišna yra tamsiai, reiškia, mėlynos spalvos. Tokio kaip, nu, nėra, neapibūdinęs, čia materialu. Kaip tos Krišnas spalvą parodysi? Tai va taip, tai Krišna iš tikrųjų yra pats patraukliausias. Jis traukia. Ne tik ta kūno spalva, visom savo savybėm. Kadangi jis yra mūsų šaltinis, jis reaktorius, jis didžiausias magnetas. Mes mažiukai jo dalytas, mes kimbam prie jo. Norim, nenorim. Ar mes priimam jų, ar nepriimam, vis tiek mes apie išnekėsim. Bet ir tie sako, kad Krišnos nėra, nėra jokios Krišnos. Jie vis tiek šlauna Krišną. Vis tiek sako Krišna žodį. Vis tiek Krišna reiškia patraukliausiai, tiek traukiais, bent jau tokio. Negatyviai ir pozityviai jis susigražina visus mus pas save. Kas dar? Viskas. Dar kokia klausima? Žiūrovai aktyvesni už jūs. Matot, kokie kaip įdėmi seka, žiūri. Ačiū labai. Hare Krishna.